pastato mikrofonus, kad jiem būtų ką. Nu, tai ką, kokie klausimai? Aš labai gerai vertinu, nes aš galvoju, kad su tokia mašina kaip mūsų būti tokioje vietoje, nes kas visi supranta, pasižiūrėkit, priekį 22 automobiliai, visi yra 2 metų senumo maksimum ir brangesni nu minimum 3 kartus negu mūsų. Nei vieno nėra pigesnio, mes pasižiūrėjom pagal kainą. Nu tai ką, reiškia viskas atvarkoja, reikia, žinom, kur reikia dirbti. Rezultatas, ta prasme, yra tikrai labai geras su tokiu automobiliu. Aš manau, kad viską labai sumaišė praeitį metai, kaip ir daugam turbūt, tai mes už tai ir neverkiam, nu, jau pernai buvo tokių planų ir mes jau ruošiamės keist po pasaulio čempionato. Bet kadangi nepavyko nei sudalyvauti, automobilis liko toli ir aišku, kad ne apie pirkimus galvojo tuo metu žmonės, tai matyt, kad na, viskas persikėlė į šios metus. Tai dabar žiūrėsim, kas čia rinkoje dedasi ir galvosim. Gal jisai norės vienišių klasį, kaip Arūnas gerą pavyzdį parodė. Ne, tai jau Portugalų nebėra, jau lietuviai išgraibstė, tai bandysim gal pradžiai Lietuvoje iškoti, jeigu ne, tai ne, nu tai ta prasme, kol kas nežinau, aš dar tikrai taip toli negalvoju. Aš dar, yra viltis, kad dar gal ir Antarktida užsidarys dėl kokių nors priežasčių, dar jau neįleis ir nereikės nieko ieškoti. Nu, viskas realu. Aš nežinau, ar būtų prasmė važiuoti su senu automobiliu, nes tu su juo tik tai tolsi, jau, tu, jau daugiau išspausti nebelabai įmanoma. Mes dar tikėjomės, bet, nu, kaip rodo šių laikų Dakarai, nelabai tu čia ką išspausi dabar. Taip, kad jau, nu, arba automobilis, arba tada net nežinau, ar yra prasmė važiuoti su to pačiu. Taip, kad... Gerai, nu ką? Davai, Rūnai, apšildėm. Tai visos sėkmės. Prizas liko kažkur tašiai.